Dika, atsigerėm gerimukų, turime tikrai įspūdingą pašnekovą šiandien, ne vien todėl, kad jisai yra geras krepšininkas, auganti asmenybė puiki, bet ir taip pat legendinio Lietuvos krepšininko Šarūno Marčiulionio sūnus, apie kurį beje jo tėtį būtinai pakalbėsime, tai Augustas Marčiulionis. Tai Augustai, kas tave verčia neužgrėsti nosis, kad esi toks iš tikrųjų paprastas savas bičias, kiek matęs prie balto tilto ateini su vaikinukais pažaist, tikrai neužkėlęs nosis, nors turbūt turėtum dėl ko. Nežinau, tai čia taip jau gavosi, nežinau, tiesiog labai džiaugiuosi, kad tiesiog galiu žaisti krepšinį, kad galiu iš to galimai ateityje pragyventi ir nežinau, tas čia tiesiog žaidžiu ir tiek, ir aš, ta aplinka vis tiek nelabai leisdavo, tai tiesiog taip užaugau, taip išauklėtas esu ir tiek. Kai aš galvoju apie krepšinio legendą, tai įsivaizduoju jo namus ir tenais kino teatrą vos nesavotišką, kur gali pasimti mixtape ten kažkokių 95 metų finalų, įsidėti ir žiūrėti. Yra kažkas panašaus pas tavo tėvą? Kaip ir yra, šiaip yra iš esmės, aišku, be kino salių, bet jo yra pas jisai turi tenais tą kasetas, man atrodo, kažkada jis turi rusį pasatant tokį teliką ir ten yra ten tų kasečių visko, aš nežinau, ar ten esu žiūrėjęs, bet dabar tos kasetės jau nelabai jų reikia, čia YouTube susivedi visą gali susirasti. Kiek esu žiūrėjęs savo tėčio rungtynės? Esu pilnų rungtynių, nežinau, ar esu žiūrėjęs, bet highlightų tikrai nemažai esu, vis tiek čia visi šneka, kad panašiai žaidžia, tai reikia pasižiūrėti. Tai pats matai panašumą? Nu, kažkiek, jo, iš to judėjimo pačio, kaip, nežinau, kūno sudėjimo, aišku, dar trūksta iki jo masės, reikia dar dadėti, bet šiaip, jo, kažkiek tikrai matau. Kiek duoda jis tau patarimų, kiek sako, ką reikėtų daryti kitaip, ką reikėtų daryti geriau? Nemažai, ir jisai taip labai visada taip per pozityvą eina, tai va, dėl to labai džiaugiuosi visą laiką, jeigu net ir blogai sužaidė, gerai sužaidė, taip tiesiog objektyviai pasako, kaip kas, ką geriau daryti, ir jisai niekada nei tenais smegenų užkrauna, nei ten kažką tenais, nežinau, ten užparina, nu, jis tiesiog labai taip objektyviai, ramiai, taip profesionaliai kažką paaiškina, parodo, tai va, dėl to labai džiaugiuosi, kad tokia nėra kažkokia, nesukelia kažkokio tokio spaudimo ar kažko, tai bet būdavo, ypatingai kai Lietuvoje žaisdavau, tai dažniau būdavo, dabar kai Amerikos vis tiek pastebima varžybas, bet jau vis tiek nebegalim tiek susitikti, nebegalim tiek ten prišnekėti per tą telefoną, bet vis tiek šnekam apie krepšinį. Šarūnas labai išsilavinęs žmogus, taip pat buvęs žurnalistas, ar ne, bendravęs su poetais, mačiau jį meninį filmą apie jį, tai kiek jisai rodė tau tą pavyzdį, kad ne tik krepšinis, bet ir kad svarbu yra ir edukacija, kiek jis tą pavyzdį rodė? Kol būdavo mažesnis, tai labai rodė, iš tikrųjų su mokslais būdavo tikrai labai labai griežtai, bet dabar, aišku, aš tada pykdavau, tada nepatenkintas būdavau, bet dabar suprantu, kad nu, tikrai, kad tos pagrindus tada, kai reikėjo tenais ten penktoj, aštuntoj klasėj, kai pradiniai mokykla, kai tos pagrindus reikėjo susidėti, tai tikrai būdavo griežtai viskas ir dabar nu, džiaugiuos, kad taip viskas gavos. Tai pasisvečiavimas pas tėtį, tai nebūdavo vien, kad pramogus, bet ir eini pasimokyti šiek tiek, ar ne? Būdavo, tikrai būdavo, jo. O šiaip ar yra toks na, papildomas spaudimas, nes tokią pavardę turi, tarkim, nežinau, kaip pavyzdys Valančiūnas, yra tiesiog Valančiūnas, žiūrime į kaip į Valančiūną, į tave visi žiūri kaip į Šarūno Marčiulionio sūnų ir na, tikisi, kad lygis bus panašus, kad pasieksi kažką panašaus. Aišku, kažkiek to yra, iš manęs pačios logo nelabai yra, bet vis tiek ta aplinka kažkiek paveikia, kai ten žmonės šneka ar lygina ar panašiai, bet šiaip iš esmės aš šitą bandau nekreipti dėmesį, tiesiog džiaugiuos, kad turiu savo aplinkoje žmogų, kuris tiek matė krepšinio, tiek jį supranta gerai ir gali padėti ir tiek, tai pats savo to neužsiridu labai. Šarūnas Marčiulionis. What a throw he was overseas. Marčiulionis driving and scoring. Marčiulionis big ass team. That's Marčiulionis' game, take it to the hole. Marčiulionis, what a play to the hoop. To Marčiulionis, two more. This guy just playing unbelievable basketball. Anything this team needs, he's been able to do. Warriors take it away. Marčiulionis, a great lead pass to Teagle. That was a tremendous pass. Extremely talented. He has pretty much the total package on the offensive end of the floor. Here comes Eddie, swings it down to Marčiulionis. Good night. Marčiulionis digging. Oh, behind the back, what a move! Well, that gets them off their feet. That was an amazing move by Marčiulionis. Nice ball fake by Marčiulionis. Oh, did that fake everybody?
Marcelonis is open, three-point line, he got it. Marcelonis is shooting 50% of his three-pointers this season, and he canned one there. Tavo tėtis turi draugų ir tarp NBA žvaigždžių, buvusių esamų. Ar yra tekę su kuo nors tau pačiam pabendrauti iš NBA žvaigždžių? Nu tai dabar iš tokių senesnių gal jis labai yra geras draugas su Krisu Mulinu, kuris irgi žaidė vienoje komandoje ir Krisas gyvena netoli, kur yra mano universitetas, tai mes buvom porą kartų susitikę, jis į mūsų treniruotės atvažiuodavo, pasisveikindavo, pakalbėdavom, tai taip labai gražiai jisai kaip ir nežinau, kaip ir tokia turi pareigą, nes su matiečiu buvo labai geri draugai. 5 metai kartu, Golden State Warriors komandai. Jo, riešiai būdavo labai geri draugai, tai tokis tikrai labai ateina, paklausia, ar kažko reikia, ar viskas gerai, tai taip labai smagu, kad tokį ryšį jisai yra su juo išlaikęs ir kad nori Kristas su manim irgi turėjo tą tokį ryšį. Matei gyvai, kaip jis pataiko tritaškius šiomis dienomis? Ne, kažkaip nebemėta, bet esu girdėjęs, kad nelabai promesdavo. Ar tave patį tėtis užkretė meilę NBA krepšiniui, nes vis tiek žaidė NBA lygoje, galbūt ir pats dabar domiesi tai, kas vyksta už Atlantoje? Aš domiuosi, bet nepasakyčiau, kad taip apsestai. Man vis tiek kažkaip tas europinis krepšinis gal sakyčiau šiek tiek labiau traukia. Aišku, dabar, kai esi Amerikoje, nes Lietuvoje, kai būdavai, tai reikėjo naktį keltis, tų varžybų nelabai patogų būdavo žiūrėtai, tai gal mažiau domėjaus, bet dabar vis tiek toj aplinkojasi, ta realiai žaidžia Warriorsai, pusvalandis nuo tavęs ir tas laikas patogas, tai vis tiek su draugais komandos pasižiūrim tas varžybas, dabar gal ypatingai kaip liofai būna, tai būna tikrai labai įdomu, tai gal šiek tiek dabar daugiau domiuos, bet taip kažkaip, kad būtų užkrėtęs tokia labai apsasta meilė, tai nepasakyčiau. Kiek teko pabūti NBA arenose ir na, pajausti atmosferą? Iš tikrųjų, tai... Bet nes Warriors, sako, viena geriausia šiaip arena. Viena geriausia arena, bet per 2 metus taip ir nesu nuėjęs į Warriorsų varžybų, kažkaip taip gavos. Tai realiai vienintelis kartas, ką NBA sumatęs, tai kai su Ažlu buvom Basketball Without Borders toje stovykloje Čikagoje ir tada mes buvo stovykla ir tas visų žvaigždžių savaitgalis vyko tuo pačiu metu, tai mus visus tenais nusivedė į tą žvaigždžių dieną, žiūrėjom tas varžybą, žiūrėjom dėjimų konkursus, tai bet čia turbūt vienintelis toks dalykas, ką aš esu NBA buvęs iš labai arti. Ir koks tas įspūdis buvo prie visų NBA žvaigždžių, nes visų žvaigždžių rungtynėse vis tiek geriausi krepšininkai dalyvauja? Tai buvo įspūdinga juos pamatyti, aišku, mes ten gan aukštai sėdėjom, bet vis tiek, nu, ta matai realiai visus geriausius pasaulio žaidėjus, va tai prie pat, tai buvo įspūdinga. Tau St. Mary College'as įsikūręs Kalifornijoje, Moragos mieste, tai miestelis nedidelis ir man toks, dabar kai tu kalbi, toks įspūdis, kad ten toks krepšinio Hogwarts'as šalia visos pramogos, bet tu vis tiek esi atskirtas kažkokiam kalnų miestelyje ir per metus nenuvažiuoji NBA, nes turbūt turi ten kautę to krepšinio žiauriai. Na šiaip panašiai yra, nes vis tiek tas sezonas, realiai nuo rugsėjo, kai mes pradedam ruošis iki pat balandžio, to laiko nelabai ir yra. Aišku, kai ir turi to laiko, vis tiek noris pasilisėti, nes tas krūvis yra tikrai didelis. Tai taip ir gavos, kad tojose varžybose neapsilankėm, bet taip iš tikrųjų labai įdomiai būna, nes mūsų varžybos, mūsų tas salė nedidelė ir šiaip pats universiteto miestelis nedidelis ir kai mes žaidžiam, būna realiai visiškai pilna arena ir tie žmonės taip ten tie privažiavimai, jie tiesiog nėra padaryti, kad tiek žmonių suvažiuotų į vieną vietą vienu metu, tai taip labai įdomi galvas, kad taip realiai šeštadieniais, tai visi suvažiuoja į tą vieną vietą, mus pasižiūri iš tų visų aplinkinių mažų miestelių, tai tikrai yra tiesos, ir dar kalnuose įsikūrė, tai į Hogwarts'ą turi panašumą. Ir šiaip labai graži vieta, kaip pasakoju, ar ne, ten Kalifornija, šalia vandenynai ir panašiai. Jo, Kalifornija, oras tikrai geras visada, aišku, būna ten žiemą palyje, bet šiaip niekada nesninga, niekada nebūna minusinės temperatūros, gamta graži, ten gyvūnai bėgioja. Nu, taip tikrai tokia, kaip atrodo, iš kito pasaulio vieta. Tikrai ten labai gražu ir visi, kas atvažiuoja, tai būna sužavėti, ypatingai tos visos aplinkos. O koks yra to laisvalaikis Amerikoje? Gyveni labai įspūdingoje gamtoje, ten kriokliai, upės ir kaip tiek skaičiau, labai daug pavojingų gyvūnų, tai nėra baisu išėti kažkur į gamtą pahaikinti. Šiaip būna baisu. Tikrai yra buvę tų momentų, kai esu ir girdėjęs istorijų iš kitų žmonių, kur tie, nežinau, jie vadina Mountain Lion, tai čia tokios tos katės didelės, baisios. Kalnų liūtai, nuodingi vorai, aligatoriai, juodėjai lokiai, nuodingos varlės, kai čia jau netokie nuodingos varlės dar kažkokios yra. Nu, tai nemačiau, bet tie kalnų liūtai, tai jie pavojingi. Aš esu girdėjęs istorijų, kaip tiesiog prie
prie namų tiesiog ateina tokia didelė katė plėšri ir tenais ten leidžia garsus ir tu negali išeiti iš namų realiai, nes ta gali tenais vos nesudraskyti. Tai esu tokių istorijų girdėjęs, yra... Bet šiaip yra daug tų gražių gyvūnų, tie elniai visur bėgioja, ypatingai eina prie žmonių, nes jie žino, kad jie kalnų liūtai ir kiti tie plėšrus gyvūnai, jie nelabai eis prie žmonių, tai jie, vat, mūsų, pavyzdžiui, universiteto miestelį elniai vis pastoviai bėgioja, gali pamatyti kažkur ar ten kiti gyvūnai, tai ta, jo, ta gyvūnėjina kitokia ir irgi yra įdomu labai pamatyti tą kitokią visiškai gyvūniją. Tai kiek norisi laiko leisti tiesiog kambrėje žiūrint kažkokį nors YouTube filmuką, kai turi tokią gamtą, kaip pasiskirsto tas tavo polisis? Tai priklauso sezono metu vis tiek, tu ten per daug ten ir neprihaikinsi ir neprikeliausi, nepamatysi visko, nes tas nuovargis pastoviai yra iš esmės. Ir vis tiek norisi daugiau palisėti, atsipalaiduoti, kažkur, nežinau, su draugais kažką tiesiog ant sofos pakrist, pažaist ar pažiūrėt. Tai to sezono metu nelabai gal, bet iki baigiai sezonas būna daugiau laisvo laiko, tai esu nuvažiavęs ir į tą patį San Francisco kelis kartus ir į kitą pusę tenais labiau link Oregono, tenais labai gražių yra vietų, ten vyno laukų, tai to laiko atsiranda po sezono, bet ten tikrai yra ką pamatyti. Esate šalia San Francisco, šalia, ta prasme, Warriors Chase Arenos, tai koks yra kultas tas pagrindinis Amerikoje, kur tu gyveni, labiau beisbolas, krepšinis, nežinau, koks sportas kultivuojamas labiausiai? Nu, tai manau, San Francisco, tai vis tiek krepšinio komanda yra geriausia, jie turi labai gerą beisbolo komandą Giants, kurie irgi labai mėgsta, daug žmonių turi ir tos abonimentus, ir į tas varžybas eina dažnai. Tai aš manau, sakyčiau, antras gal sportas netgi yra beisbolas, o po to, bet ir tą futbolą amerikiečkai žiūri. Aš sakyčiau, San Francisco nėra tokio vieno išsiskiriančio sporto, jie kažkaip mėgsta visus tuos tris ir beisbolą, ir amerikiečką futbolą, ir krepšinį. Sakramentas yra šiek tiek toliau, įmanoma tavo arenoje, ar jie pamatyti Sakramento Kings fanų kažkokių marškinėliais? Būna žmonių, būna gal labiau, ne pačiam San Francisco gal jų nėra, bet pavyzdžiui ten, kur aš esu, ten truputį 34 minučių nuo miesto, tai tikrai būna tų žmonių, kurie gal net ir gyvena kažkur toliau link Sakramento, ar tiesiog yra iš Sakramento atsikrausti arčiau čianais, tai tų fanų yra. Ir dar daug dėmesio, kaip ir sakai, skiri studijoms, o ką studijuoji valstijos ir kiek tai pačiam patinka? Be komunikacijas. Tai toks būsi kolega mūsų. Na, galimai. Ne, tiesiog kažkaip pagalvojau, toks yra labai toks platus dalykas, bendras toks dalykas ir nėra pats sudėtingiausias, nėra pati sudėtingiausia profesija iš tos pusės, kad kiek esu šnekėjęs su vyresniais žaidėjais, kad ten jeigu pasiėmė ar ten biznį ar kažką jau ten eini ten į, nežinau, į gamtos mokslus, kad ten būna sudėtingiau ir kad reikia labai daug namų darbams ruoštis ir reikia labai daug ten tų pristatymų daryti, tai aš kažkaip pasirinkau tokį dalyką, kuris man būtų visai įdomus ir kuris netimtų tiek daug laiko. Tai pranešimą spaudai galėsiu jau parašyti apie mūsų podcastą, kad tai bus galėsi dar universitetui nusiųsti kaip atsiskaitimą. Galėčiau uždėti, galėčiau skaidrės padaryti, nusiųsti. O tai matai save komunikacijoje ateityje kažkur? Nu, jeigu reikės, tai galimai, aš kažkaip... Nežinau, neturiu tos didelės baimės, aišku, nėra mano ten mėgstamiausias dalykas šnekėti, ar ten su daug žmonių, ar šiaip ten prieš kameras, bet tą galėčiau daryti. Tai dabar prisiminus tą sprendimą prieš 2 metus išvykti NCAA, kiek jis tai buvo geras sprendimas ir kiek tu patobulėjai per tuos 2 metus ir kaip krepšininkas ir kaip žmogus, nekeistum šito sprendimo? Ne, nekeišiau, aš irgi esu ir apie tai galvojęs, bet ne, nekeišiau, aš manau, kad ta patirtis jinai net nebūčiau pagalvojęs prieš skrisdamas, ką aš ten patirsiu, ko išmoksiu, kaip jausiuos ir aš manau, kad ir iš krepšinio pusės, ir šiaip iš tos gyvenimo pusės, kad nu, labai daug naujų dalykų, labai daug išmokslių, labai daug skirtingų dalykų patiri ir vis tiek gyveni kitokioje kultūroje, tai nu, to nekeičiau. Ir iš krepšinio pusės yra labai daug laiko individualiai dirbti ir dirbti ties savo kūnų ir dirbti ties savo įgūdžiais individualiais, kur vis tiek Europoje tas sezonas 9 mėnesiai ir tu sezono metu nelabai atrasi laiko dirbti tais dalykais, tai vat, vien tik dėl to sakyčiau, kad dar per varžybas dar nesu atsiskleidęs, nesu įrodęs
to kažkokio aukšto lygio, bet aš žinau, kad tas ateis ir kad dabar jau viską padariau, kad tas ateitų, kad tikrai ir darbą įdėjau ir jau adaptavausi, tai dabar teliko sulaukti sezono naujo. NCAA krepšininko gyvenimas, gal gali biškį nušvies, kaip atrodo, iš viso turite automobilius, galite palėti kur norit ir kiek to per mėnesį, pavyzdžiui, ištenka pragyventi tenais, nes kažkiek gauni, ne maisto, dar kažko? Jo, tai mes gaunam, kai jeigu gyveni ne bendrabutį, ne universitete, dažniausiai tą daro jau po pirmų metų, gali žaidėjai pasirinkti tiesiog nuomuotis 3-4 komandos draugai ten apartamentą kažkokį ir tada universitetas moka į mėnesį, kad tau užtektų ant nuomos ir užtektų ant maisto. Tai aš irgi va dabar panašiai darau, tai tiesiog jo, mašiną aš irgi turiu, nusipirkau už draugų, kuris baigė universitetą, tai siek taip ten viskas daugiau mažiau eina į žaidėjų, kurie baigė, kažką palieka, kažką parduoda, kažką atiduoda ir taip visiek, nu, toks tas ryšys šiaip labai yra glaudus visų žaidėjų, visų trenerių ir panašiai. Tai tik kiek išleidi baksų per mėnesį? Nu, maistas ten labai brangus. Taip, į mėnesį nepasakyčiau. Nes iš esmės tai aš tenais tik nuomą susimoku ir realiai viską ant maisto išleidžiu. Daugiau man tenais ten nelabai yra kada ko pirkti tenais. Nežinau, į 3 mėnesius kartą ten drabužių gal nuvažiuoju kažkui nusipirkti. Ten, nežinau, kažką pramogą savaitgalį, jeigu susiplanuojus komandos draugais, bet šiaip iš esmės ten nelabai daugiau ir yra, kam leisti pinigų apart maisto. Jeigu taip esi susikaupęs, susitelkęs ir krepšinių, tai ir užtenka tik ant maisto. O kaip su mokslais, nes ten turbūt grafikas irgi yra sudėliotas taip, kad ir mokslam šiek tiek liktų laiko. Jo, tai ten mokslai svarbus, aš iš tikrųjų irgi svarščiau, kai ten važiavau, ar ten iš tikrųjų reikia mokytis, ar tenais tiesiog, kad krepšinių. Jo, bet iš tikrųjų reikia mokytis, tai taip viskas padaryta, kad treniruotės negali kirsti su paskaitom, kai renkiesi paskaitas prieš trimestrą savo irgi turi taip susidėti, kad treniruočių grafikus yra tam tikri langai paskirti, kada tu gali tas paskaitas turėti. Ir jo gaunas taip, kad nu, ta rutina tokia labai yra intensyvi, kad ryte pasportuoji, eini paskaitas, kažkiek turi laiko palisėt 1-2 valandas, vėl pavalgyti, pamiegoti ir tada vėl vakarinė. Dar gali gal nušviesti, pavyzdžiui, dabar Europos krepšininkai jaunieji masiškai vyksta NCAA, nes ten yra geresnės sąlygos, ar ne, netgi negu Europos profesionalūs klubai gali pasiūlyti. Tai iš esmės tavo esamam krepšininkui kažkas pagerės, padaugės pinigų? Tenais ar būtent NCAA? Na, aš manau, čia tokia daugiau yra į save investicija ir tas vis tiek tą pamatai kitą kultūrą pagyveni, tokią krepšinę pasimokinę, aš manau, kad vis tiek ta patirtis, nu, jinai yra tikrai neįkainama tų pinigų, tai dar nu, vis tiek tokiam amžyje labai retas, kas gali tikrai uždirbti labai daug pinigų, kurie būtų verti nepatirti to, kad tenai siūlo. Tai aš manau, kad tiesiog dabar vis tiek yra tie telefonai ir lengva su šeima komunikuoti ir tų universitetų sąlygos labai yra geros ir vis tiek dabar jau daugiau moka tų pinigų, tai aš manau, kad tiesiog tie visi dalykai ir sudomina tuos jaunus krepšininkus, nes realiai kaip ir man sako, tu jeigu nuvažiuosi į Ameriką, tu gali bet kada suskrauti tašės ir grįžti, sako, bet jeigu tu nenuvažiuosi tada, kai tu gali nuvažiuoti, tai tu niekada daugiau to šansą ir nebeturėsi, tai aš manau, kad su tuo tas irgi duoda, kad tu žinai, kad aš galiu pabandyti, jeigu kažkas bus labai blogai, aš paprasčiausiai grįšiu. Tai kokios tu sumos, kiek dabar gauna tie jaunieji krepšininkai atvykstantis iš Europos? Nu, tai čia priklauso nuo universiteto. Ten, pavyzdžiui, tokiam kaip mano universitete moka mažiau, nes jie mažesnis yra universitetas, neturi futbolo komandos, kurie generuoja daug pinigų ir tų studentų mažai, tai tų pajamų tiesiog universitetas daug neturi. Bet, pavyzdžiui, ten tie dideli universitetai, ten, aš nežinau, Duke'as, Arizona, ten tie visi kiti, tai jie moka daugiau. Aš ten, aišku, tų sumų nežinau, bet tiesiog žinau, kad tikrai ir ten, kad jie daugiau tiesiog turi pinigų ir daugiau gali mokėti. Niekada nesvarstai pakeisti universiteto? Nes yra tokia galimybė kažkaip? Yra tokia galimybė. Kaip kol kas ir ne, aišku, tie 2 sezonai gal nebuvo tokie geri, kokiu aš tikėjaus, bet kažkaip pasibaigė tas sezonas ir nusprendžiau, kad nesiblaškysiu geriau, kad turėjau realiai iki tos rezervinės rinktinės, turėjom gal 4-5 mėnesius ir mes jau individualiai dirbom ir aš galvoju, dabar jeigu kažką būtų keisti, būtų tiesiog nelogiška, aš geriau pasitikėsiu tuo, ką ten dariau 2 metus, ką treneriai sako ir bandysiu toliau. Tai pirmas sezonas buvo 3 taškai per rungtynes, antras 6. Kaip manai, kas sutrukdė, kaip ir tu pats sakai, na, ryškiau atsiskleis per tuos pirmus 2 sezonus?
Tai, sakyčiau, pirmas dalykas, aišku, tos minutės, nes tų minučių realiai tiek pat žaidžiau, kiek ir pirmą sezoną. Nežinau, šiaip daug apie tai galvojau, bet sunku pasakyti, tiesiog treneris pirmoji sezono pusėje aš kaip ir jau startą pasitikėjo manim, po to kažkas netiko ir jie, nežinau, tos vis tiek toks amerikiečkas yra, kad jie neprieis kaip Lietuvoje, nepasakys, tu tą ar tą blogai darai, tu turi taip ir taip kažką daryti, bet jie tiesiog viską taip gražiai vinioja ir taip ir lieki nesupratęs, kodėl tu ar nežaidi, ar kodėl tam tikri dalykai vyksta, tai aš nežinau, sunku pasakyti, aišku, štai apie tai sezono metu kažkaip daug negalvoji, tiesiog bandai dirbti, bandai, vis tiek geriau yra galvoti, kad tiesiog, kad netempi lygio, ar kad reikia daugiau dirbti, o kaip iš tikrųjų yra, tai nežinau. O ko prašo iš tavęs treneriai, kokį žaidėją augino iš tavęs, ką sako, kokį nori matyti? Tai visų pirma, ypač mūsų sistema, mūsų universitetas, tai yra gynyba pagrįsta žaidimas, kad žaidžia tik tie žaidėjai, kurie gali gintis. Jeigu tu esi puolime labai geras, bet tu gynyboj esi skilėtai, tu nežaisi greičiausiai. Tai čia pirmas yra dalykas, tai jie visą laiką tą sako ir mato mane kaip tą elitinį gynėją ir sako, kad tu nepamirš to dalyko, kad ir tu dirbi ant tų puolimo įgūdžių, sako, bet reikia nepamiršti, kad 50% krepšinė yra žaidžiama gynyboj. Ir puolime, tai jie mane mato visų pirma, tai jie labai mūsų visos individualios treniruotės realiai yra tiesiog metimai, tritaškiai, ten ne po driblingo, ne kažkaip patingi, bet tiesiog, kad aš galėčiau laisvas iš spot-upo mesti gerai. Ir aš per tas treniruotės tikrai pamačiau, kad aš tikrai tobulėjau ir taip kaip jie viską mokina, man buvo geriau ir geriau tenais, tik sezono metu nespėjau tiesiog dar to atskleisti, manau, kad kitą sezoną tą bus su tuo geriau ir jie apskritai mane mato kaip tokį žaidinėjantį, daug pick and roll žaidžiantį, kuriantį komandos draugams žaidėją. Taip, per pirmus du sezonus žaisdavai po 15 minučių, kaip atrodys kitas sezonas, nes vis tiek NCAA yra, kad baigėsi ketvirtas kursas, žaidėjai išeina, keičiasi komandos sudėtis. Kiek keisės jūsų komandos sudėtis, galbūt to žaidimo laiko galima tikėtis daugiau? Taip, tai kaip jie, kaip šnekėjau treneriais, tai išeina mūsų vienas gynėjas, kuris buvo penktametis, kuris žaidė virš 30 minučių, kuris buvo pirmas, antras numeris, tai treneriai mane mato toj rolį, toj pozicijai. Aišku, niekada negali žinoti, jeigu blogai žais, jeigu blogai pasirodys treniruotėse, gal jie kažką keis, bet jeigu viskas bus gerai pagal planą, tai turėčiau žimtąją rolę, tai tikiuos to. Stengsiuos įrodyti per tos du mėnesius iki sezono, kad galiu tą rolę užimti ir žiūrėsim. Pasirodė rezerviniai rinktiniai, tikrai gerai žaidinėjai kamuolį, daug klaidų nedarėjai Lietuvos rinktinėje. Rezervinėje taip pat vasarą dirbai su asmeniniu treneriu Richardu Pribilskiu ant metimo, tai kaip jautiesi po šios vasaros patobulėjęs grįžti į Ameriką? Jo, jaučiuos patobulėjęs, jaučiuos gavęs tos žaidybinės praktikos kažkiek, nes vis tiek sezonas baigėsi kovo gale ir prasideda lapkritį, tai čia gaunasi kokie 7 mėnesiai, 8 be varžybų. Aš man buvo labai gerai, kad aš pažaidžiau grįžęs į Lietuvą, kad kitokį krepšinį pažaidžiau, vis tiek NCAA žaidžiam. Nu, šiek tiek yra kitokie dalykai, nei kad va, čia žaidžiam, tai aš manau, tas yra gerai, kad paprasčiausiai tos žaidybinės praktikos šiek tiek vėl gavau. Irgi vis tiek su kitokiais treneriais padirbau, su kitokiais žaidėjais žaidžiau, tai aš manau, vis tiek visa ta patirtis jinai kaupėsi ir tada dar ir individualiai dirbau, kas irgi yra labai svarbu. Tai manau, kad tikrai patobulėjau ir tikiuos, kad visą tą galėsiu persinešti ten į Ameriką. Kalbant apie tą individualų darbą, pirmas sezonas buvo 3.18% NCAA, antras 25, ar tai yra didžiausia dar tavo problema tie tolimi metimai, ar tiesiog, kaip tu sakai, per treniruotes tarsi pavyksta pataikyti, rungtynėse šiek tiek kitaip? Ne, tai žinoma, vis tiek čia ta mano problema, visi kaip ir žino tą, bet aš to nesureikšinu, tiesiog žinau, kiek aš dirbu ties to dalyku, žinau, kiek per treniruotes man pavyksta, jau vis tiek ateina tas jau jutimas, tu žinai, kada teisingai išmeti, kada neteisingai, ko reikia, ir panašiai, tai aš manau, kad čia tik laiko klausimas yra, nes tikrai ir to darbo yra įdėta, ir pas mane ta metimo technika nėra kažkokia, kuri man neleistų niekada mesti gerų procentų, tai aš kažkaip esu pozityvus ties tuo, bet taip, tai kol kas dar yra mano didžiausia problema, bet aš manau, kad jinai išsispręs.
Dabar rinktinėje daug kritikos gauna Vaidas Kariniauskas, daug kas sako, kad šiek tiek su jo žaidimu tampa, žaidimas tampa lėtesnis, tų klaidų tokių lygioje vietoje daro, pats kaip manai dabar nepatekai šiemet ne į tą pagrindinę rinktinę, galbūt per anksti tau būtų irgi pačiam lysti tą jau tą tokį, kur visi tave mato ar ne, ir tos klaidos galbūt šiek tiek palaužtų psichologiškai? Ne, aš manau, kad psichologija, ypatingai va, to įžaidėjo pozicijai, tai tikrai yra labai didelis dalykas, ypač irgi, va, kai Vaidas žiūri, žinai, esu pats prieš jį žaidęs, kad jis yra tikrai labai geras krepšininkas ir irgi žiūri varžybas, matai, nu, kad tiesiog jisai spaudimo to tikrai iš visų labai daug gauna, visi ten rašinėja jam panašiai, tai tas to spaudimo tikrai yra nemažai, aišku, būtų, žiūrint į šoną, atrodo, būtų gal ir įdomu irgi, va, pabandyti, vat pabūti, vat Vaido vietą, kaip jisai vat jaučiasi, kaip vat išeitų susitvarkyti su tuo, bet aš manau, kad tai yra nežmoniškai sunku, tai iš vienos pusės taip norėtųsi vat įlysti tenais ir pabandyti ir pažiūrėti, ar galėt laikyti ar ne, bet iš kitos pusės toks irgi, aišku, to spaudimo daug, bet visą laiką, kai žaidi krepšinį, visą laiką nori bandyti, nori išbandyti save, žaisti prieš stipriausias komandas ir panašiai, tai aišku, vis tiek, jeigu gaužiu tokį šansą, tai norėčiau išbandyti. Nėra pikta, kaip podcastuose daugelis tų krepšininkų, kurie šiek tiek prašiau pasirodo, iškart yra apipilami purvų, tai Bendžius viename podcaste buvo jau paminėtas kaip nesnaiperis, nors visą gyvenimą tą duoną valgė vien iš savo snaiperiškumo, ar ne? Nėra pikta, kad taip greitai? Aišku, yra, bet bet taip jau yra. Vis tiek žmonės tos kantrybės, visi taip myli tą krepšinį Lietuvoje, kad tos kantrybės vis tiek nėra daug pa žmonės, kad aš irgi, va, pavyzdžiui, Bendžius tas dvi varžybas parametė ir aš ten šnekėjau su kažkom, sakau, palaukitas, nu, Bendžius yra snaiperis, jis nėra metikas, jis snaiperis, ir tada kitas varžybas, prieš ką jis ten pirmam kelny, 5 trajekus įmetė iš karto, jo, prieš prancūzus, tai taip jau yra, ir aišku, tas kažkiek, aišku, kai tie senesni žaidėjai jau išmoksta, kaip to susitvarkyti, vis tiek jau, kai ne pirmus metus žaidžia toj rinkiniai, tai jie žino, nuo ko atsiriboti, ko klausyti, ko neklausyti. Aš manau, va, tiem gal naujesniem žaidėjom, jaunesniem žaidėjom vis tiek tas kažkiek maišo, bet taip žmonės, nu, galėtų daugiau turėti tos kantrybės, ypatingai su tam tikrai žaidėjais, jeigu, pavyzdžiui, kaip ir Bendžius rodo, jisai eilė, nežinau, 7-8 metus iš eilės, kad jis yra elitinis metikas ir nepataiko dvi varžybas, tai, nu, nežinau, kažkaip keista yra, kai kritikuoja žmonės po dviejų varžybų, kai žmogus 5 metus gerai metą. Taip pat ir su žaidėjas, nėra daug pasirinkimo dabar tai žaidėjo pozicija, bet tu dabar pasiėmė tokį atsarginį variantą Vaidą Kariniauską ir iškart papilt purvais, tai man irgi tokia keista, tai tas pas būtų ir tave, dabar pastatytumėm į jo vietą irgi, turėtumėm papilt purvais, nes kažkokių klaidų turbūt padarytum. Jo, aišku, gal dar tas būtų tas, ko aš vengiu, kad tas vat, jaunas žaidėjas tą etiketę, kad, nu, po jam galima šiek tiek suklysti. Ateity darys mažiau, ar ne? Jo, kad ateity darys mažiau, šiek tiek to avansų duoda, bet kažkaip, nežinau, aš tai to nemėgstu, tai, bet jo, būtų, tai jeigu vis tiek turėjau, čia jau yra vyrų rinkinė, čia jau nėra 20-18, tai jau turi rodyti rezultatą, jau turėjau negali daug klysti, negali daug varžybų iš eilės blogai sužaisti, jau čia jau reikia jau rezultatus rodyti, jau tas potencialas ar kažkokia ateitis jau nelabai čia daug tas įtokos turi. Čia buvo labai daug pozityvių komentarų apie tavo pasirodymą rezerviniai rinktiniai, ten 7 taškai per rungtinę, 6 rezultatyvus perdavimai, vidutiniškai 14 naudingumo balų, kaip vertini būtent savo pasirodymo toje rezervinėje rinktinėje, ar galėjo būti dar geriau, ar manai, kad, na, padarėjai viską, ką galėjai, nes kaip pasirodydavo ir po keitimo atrodo, kad žaidimas iš karto pagerėdavo rinktinės. Manau, kad vis tiek ne, tos varžybos, manau, visi daugiau mažiau sužaidė tikrai neblogai, bet aš manau, kad sunku kažką vertinti, nes, nu, ta Jordanijos rinktinė, jinai yra gera, bet, nu, prieš tokią komandą yra sunku vis tiek, nu, tai nėra, nežinau, Latvijos ar Prancūzijos ar Graikijos rinktinė, kur tu tikrai gali pasitikrinti žaisti prieš geriausius žaidėjus ir tada sužinot savo lygį. Tai buvo sunku, nes matėsi, kad ir jie nebuvo susižaidę, kad tam tikri žaidėjai gal, nežinau kaip pasakyti, gal nebuvo to lygio, kokio buvo jų tie geriausi žaidėjai. Tai kažkaip sunku vertinti. Iš vienos pusės atrodo, taip visai neblogai sužaidė, tas tie perdavimai, viskas su jais buvo gerai, ta žaidimas kūrėsi, gynyba irgi gerai, bet tada, nu,
pasižiūri tą įrašą, supranti, kad nu, sunku vertinti savo pasirodymą, nes paprasčiausiai tokia komanda buvo priešininkų. Žaidėm prieš tą pačią komandą tris kartus, kuri nebuvo gerai susižaidus. Tai va taip, taip ir nežinau dar, kaip jausis dėl tų varžybų trijų. Kalbant apie tą tavo pasirodymą rezervinėje rinktinėje, ar tikėjasi, kad gali sulaukti ir kvietimo į pagrindinę rinktinę stovyklą, kai na, taip tikrai sėkmingai pasirodė? Taip, bet aš tuo pačiu ir žinau, kad jau vis tiek treneris pažįsta tam tikrus kitus žaidėjus ir aš kažkaip tiesiog mano tikslas buvo gerai pasirodyti, vis tiek du metus nelabai aš žaidžiau tam vyrų lygyje Europoje, tai mano tiesiog buvo tikslas pasirodyti, ką aš patobulėjau, kaip aš žaidžiu dabar ir aš kaip labai per toli ten nežiūrėjau vis tiek. Vis tiek imti pagrindinę rinktinę žaidėją, kuris metė 6 taškus universitetų krepšinė, tai nu irgi būtų keistoka, tai aš tiesiog norėjau, tiesiog turėjau savo užduočių, kad įrodyt, kad aš galiu žaistame lygyje, kad galiu gerai pasirodyti ir tiek. Ir kažkaip dėl to dėl pagrindinės rinktinės per daug neapsikrovo. Vienas rezervinės rinktinės trenerių buvo Mindaugas Noreika, jis sakė, kad tu buvai vertas pagrindinės rinktinės stovyklos. Galbūt daugiau tokių nuomonės esi sulaukęs, galbūt tau asmeniškai kažkas rašė, sakė, kad na, tikrai buvai vertas, kad tave pabandytų. Tai buvo tu, aišku, vis tiek tą rezervinę rinktinę vis tiek nemažai žmonių žiūrėjo ir sakė, bet aš kažkaip, nežinau, ta, neprie malonu, kad žmonės mane mato tenais, bet manau, kad dar tas laikas ateis, aš kažkaip labai to neimu. Kiek turėjai bendravimą su tėčiu šiuo pasirodymo metu, pasiskambinot po kažkokių tavo rungtynių? Jo, jisai žiūrėjo, irgi buvo patenkintas, viskas buvo gerai, ten kažko per daug dar nespėjom pašnekėti, bet taip jam buvo smagu vėl mane matyti žaidžinti Lietuvoje ir tiek. Nebuvo nepatenkintas, kad iš tai nepatekai tą galutinį? Ne, tikrai ne. Ir pirmą kartą matėme ne tik tave tokiam amplua, galima sakyti, bet ir Darius Songaila kaip vyriausiai treneriai. Kokį tau įspūdį paliko darbas su šituo strategu, nes tikrai labai daug pozityvo galima išgirsti iš krepšininkų. Jo, man irgi tikrai labai patiko. Vis tiek žaidėm, davė treneris tos laisvės nemažai, galėjom žaisti, tokie buvo tokie daugiau mažiau rėmai tokie, bet šiaip iš esmės galėjom tikrai žaisti taip, kaip mes norėjom į mūsų stipriasias tas pusės, vis tiek, jeigu ten matai, kad ten Jogi eina ar ten Deiviui, kad jie gerai žaidžia, tu gali per jo žaisti. Nu, tokios tiesiog daug yra laisvės, nebuvo kažkokių, kad na, tą reikia daryti. Ir šiaip apskritai bendravimas man labai paliko gerą įspūdį trenerio ir aikštelė, ir už aikštelės, ir būtų toks tikrai buvo toks malonus, pozityvus, toks niekada, aišku, ten kai blogai atkarpas sužaisdam, kažką pasakydavo griežčiau, bet šiaip tas pats bendravimas man gal labiausiai paliko tą gerą įspūdį. Kiek tekdavo kalbėti su rezervinės rinktinės atstovais ir kaip prašydavom, ką nors išskirtai, skirdavo tave kaip krepšininką, kuris atrodo tikrai nustebino, labai patobulėjęs, o tu gali kažką išskirti iš komandos draugų, kurie tave nustebino, kad na, taip gerai atrodo jau šiuo metu? Visi šiaip gerai atrodo ir nustebino. Bet po kurio laiko turbūt matė vis tiek? Jo, vis tiek. Nežinau, su to pačiu Laurinu Beliausku nesu žaidęs, kažkaip mes, kai žaidė Lietuvoje, aš dar nežaidžiau, aš dar NKL žaidžiau, kai jis Ispanijai buvo, aš irgi jo nemačiau, tai tikrai nustebino, kad labai geras metikas yra. Toks buvo momentas, kai galvoja, gal net už servidį geresnis metikas, kai ten sušaudė kaip automatas. Jo, jisai tą metimuką tikrai labai gerą turi. Tai va, Laurinas gal nustebino, aišku, aš Davis ir Matas, aš tiesiog žinojau, kad jie bus tie labai geri žaidėjai toj rinkiniai, tai tas galbūt per daug ir nenustebino, bet jie tikrai gerai žaidė ir patreniruotės gerai atrodė. Dar sakyčiau, Einaras irgi, nes esu žaidė su NKL, Perle žaidėm kartu, dabar jau nebuvau matęs 3-4 metus irgi, tikrai toks ir sustiprėjęs ir toks ir tą tritaškį laisvas gali pataikyti, toks irgi tikrai labai universalus žaidėjas nustebino. O daugiau, tai šiaip visi tikrai paliko gerą įspūdį. Matas Jogėla mūsų podcast'e lankėsi ir sakė, tu esi grynas tėvuko kopija ir pagrindinis dalykas, ką įskyrė, tai tavo jėga, iš kur atsirado ta jėga, kažkokius pratimus darai, ar tiesiog subrenda jau? Nu tai aš manau vis tiek Amerikoje, kaip visi ten sako, nuvažiuoja Amerika ir tos masės priauga, tai tikrai tenais tas fizinis pasirengimas jis yra kitoks, jisai toks yra, nežinau, toks rimtas. Ne tai, kad rimtesnis, nes pas mus irgi viskas labai rimta ir profesionalu, bet jis toks
nu, jie labiau taip varantos jėgos, taip grinai, ten gal jie netiek žiūri tos sveikatos, to atsistatymo, to traumų prevencijos, bet jie bat mėgsta tą, kad užvaryt tą jėgą, kad tos priauktum tos masės, kad sustiprėtum, jie taip grinai ant to eina. Mhm. Tai aš manau, kad tas tiesiog darbas Amerikoje, tiesiog matosi rezultatai po tų dviejų metų, nes tikrai labai daug yra einami ir sporto salė, ir bėgiojam, ir viską. Tai. Ir dabar iš tos rezervinės rinktinės vienintelis Deividas Sirvydis pateko į galutinį dvyliktuką, čempionatas jau ant nosies. Kaip tu manai, kaip gali sektis tokia atsinaujinusiai Lietuvos rinktinė ir kokią tau įspūdį palieka tos kontrolinės rinktinės, nes na, kai kas sako, kad nerimo nemažai kol kas. Na, tai vis tiek, kaip ir minėjo daug kas, kad ta pati rinktinė yra labai atsinaujinus, kad labai daug žaidėjų yra, kurie žaidė ir vieną kartą ir šis nėra žaidė pagrindinėje komandoje tose jau turnyruose rimtuose, tai aš manau, kad tiesiog trūksta to susižaidimo, aš manau, kad to talento tikrai turim ir turim gerų žaidėjų, turim gerą trenerį, tai aš manau, kad tiesiog dar reikia šiek tiek laiko, bet aš kažkaip per daug nesijaudinu, aš manau, kad tikrai pasirodysim gerai, aišku, kiek tas yra gerai, sunku pasakyti, bet aš kažkaip pozityviai esu nusiteikęs. Dabar rinktinė turi du tikrus žaidėjus, tai Kariniauskas ir Rokas Jokubaitis, ir yra tokių buvę scenarių, kai patiria traumą žaidėjas ir prisijungia kažkuris kitas krepšininkas. Būtum pasiryžęs o dabar, jeigu iškrenta ir sakytų, va, mums reikia dar vieno tikro žaidėjo? Tai aišku, nu, čia kas be ko, tai jeigu tokia situacija vyksta, tai aš aišku ir sportuoju, nėra taip, kad ten iš Palangos grįžčiau ten nesportavęs 2-3 savaitės, aš vis tiek palaikau tą formą, tai žinoma, bet čia irgi kas būtų, jeigu būtų, bet visada būčiau pasiruošęs. Kazys Maksvytis sako, kad nėra dalykų, kurie keltų nerimo ir net pyktelėjo išgirdęs tokį klausimą, ar yra kažkas, kas kelia nerimo prieš čempionatą, o štai Donatas Motiejūnas ir Mindaugas Kuzminskas, veteranai, sako, kad rinktinės žaidimas na, kelia nerimo pastaruoju metu. Kurios tu pusės labiau yra, esi šalininkas, ar tai, kad yra neramių ženklų, ar manai, kad na, ta savaitė yra dar užtektinas laiko tarpas, kad žaidimas pagerėtų? Ne, nu, aš manau, kad būtų, manau, ir patiems žaidėjams negerai, ir manau, visiems būtų negerai, jeigu galvotumėm, kad, nežinau, laimėti namie ar ten dviem taškais prieš Suomiją, ar ten pralaimėti prieš Prancūziją du kartus, kad tai yra gerai ir kad visiškai, kad čia viskas normaliai, tai aišku, reikia galvoti, kad vis tiek yra kur tobulėti, yra įmanoma žaisti geriau, tai aš net nežinau, ar tą įvardinčiau kaip nerimą, tiesiog manau, kad tikrai dar gali rinktinė žais geriau ir jinai žais geriau ir paprasčiausiai čia laiko klausimas, bet aš nelabai sakyčiau, kad čia toks nerimas ir aš labiau sakyčiau, kad čia tiesiog viskas yra taip, kad reikia dar to laiko, reikia dar to susižaidimo ir kad viskas bus gerai. Kiek pats lauki pasaulio čempionato, kiek lauki Jungtinių valstijų rinktinės, vis tiek esi pats gyvenantis ten ir na, kaip manai, kas turėtų būti favoritai pasaulio čempionate? Nežinau, aš kaip galvojau prieš tą pasirašymą Kanadą, man labai patiko, aš tą sudėtį pažiūrėjau, aš galvojau, kad kažkaip kai visi apie tą Ameriką šnekėtų, aš kažkaip nežinau, man tai Kanada net gal ir įdomiau atrodo, bet dabar jie tose draugiškose netrodo taip gerai kaip Amerika, tai vis tiek aš manau tie favoritai Amerika. Rap Jamal Murray, kuris jau tikrai nevyks. Jo, Jamalas Murray, jis irgi nevyks, tai čia didelis nuostolis, bet aš manau, kad tikrai Kanada gali nustebinti, manau, tie patys Australai labai gali nustebinti. Nes jie to, įdomu, kaip jauni žaidėjai žais, nes jie to jaunimo tikrai gerą turi ir turi tų patyrusių žaidėjų, tai aš manau, kad Australija tikrai gali nustebinti. Nu ir aš kaip visą laiką pratėm, prancūzai, ispanai turbūt vis tiek, kaip visada, kaip ir kiekvienam turnyre, kažkaip būdų laimės kažką, ar medalį, ar pirmą vietą, nes jie, nežinau, kažkaip visose amžiaus grupėse ir jaunimo rinktinėse ir Europos čempionatuose kažkaip randa tą būdą, kaip laimėt. Bet šiaip aš man bus labai įdomus čempionatas. Lietuviai labai pyko, kad FIBA reitingė Suomija šiuo metu yra aukščiau už Lietuvą, bet tos dvi paskutinės rungtynės su Suomija parodė, kad na, galime kapotis taškas į tašką su jais. Jie nesame šiuo metu tokie geresni už jos, kaip vertini Suomio galimybės. Vakar jie patyrė triuškinantį pralaimėjimą, kai nežaidė Markinenas. Buvo sutriuškinti Latvijos, turėjo kažkokių galimybių geriau pasirodyti už Lietuvą. Nu, tai čia viskas nuo Markineno priklauso, nes nu, neįtikėtinas žaidėjas, aš irgi žiūrėjau, nu, kad tokio ūgio žmogus taip su tokiu lengvumu žaistų ir kamuolį persivarytų ir mestų, tai čia tikrai yra įspūdinga, tai aš manau, kad viskas priklausys nuo jo, ar jisai bus sveikas, ar jisai sugebės palaikyti va, tokį lygį, kaip jis kad žaidė prieš mus
Ir jeigu jisai sugebės, tai aš manau, kad gali jie parodyti kažką įdomaus. Nemanau, kad jie kovos dėl medalių, bet aš manau, tikrai gali įveikti tikrai ne vieną stiprią rinktinę. Ar turi žaidėją, dėl kurio labiausiai gaila, kad nebus čempionate, nes jungtinių valstybių rinktiniai nebus Jameso, Curry ir panašiai, graikai neturės Antetokumpo, ar tu turi krepšininką, kurį labiausiai norėtųsi pamatyti ir labai gaila, kad nebus galbūt tas pats Domantas Sabonis? Ja, aš manau, kad nemažai rinktinių turi tų nuostolių, aš tai būtų, aišku, čia mums gerai, nes galimas mūsų varžovas, kad Janis nežaisiai būtų labai įdomu pamatyti toj FIBOS aplinkoj, nes tie ankstesni turnyrai jam nėra taip, kad jis jam būtų dominavęs labai, tai būtų, aš manau, kad jis tokį turėtų jau šiemet, kad tokį Tomo Volkupą plus tokį gynybos monstrą šalia savęs turėtų. Jo, tai įdomu, kaip atrodytų. Aš manau, kad graikai būtų tikrai vieni favoritų su Janiu, bet dabar aš manau, irgi turi neblogą komandą, bet nemanau, kad jie tokie stiprus be jo. Bet manau, kad taip, ir Amerikos, ir tos pačios ten Kanados komandose, manau, kad vis tiek yra tų NBA žaidėjų, kurie žaisės pas Jamalas Murray, aš manau, su Shai Gilgeous Alexander būtų labai įdomus tandemas, manau, kad galėtų jie dviese nuvesti Kanadą iki finalo, bet manau, kad nemažai tų komandų turi, ir aišku, ir Lietuva, manau, kitaip atrodytų su Domantu Saboniu ir su Arnu Butkevičium. Aš manau, kad Arno labai, labai trūksta rinktiniai. Jis toks būtų, nežinau, toks gynybinis ir viskas sulibdantis žaidėjas, bet yra kaip yra, kad negali dalyvauti kai kurie žaidėjai. Bet aš manau, vis tiek pasaulio čempionatas bus labai įdomus. Gabas Maldūnas paskutinis iššoko į tą dvyliktuką. Iš tikrųjų, nustebino tave toks pasirinkimas trenerio? Pasirinkimas, tai sunku pasakyti, nes irgi ąžuolą atkabino, tai mane ąžuolą atkabinimas tikrai nustebino, kad jam taip nelabai net to šanso davė per tas kontrolinės varžybas, kad jis net neparodė savęs, nors jis turėjo labai gerą sezoną. Aišku, gal tos traumos jam trukdė, bet dėl Maldūno, tai aš labai džiaugiuosi dėl jo, nes mes irgi turėjom, jisai su mumis sportavo rezervinį rinktinį kelias dienas, savaitę beveik. Ir tikrai paliko gerą įspūdį ir kaip žmogus, ir kaip žaidėjas. Tai va, tas yra labai smagu, kad jisai pateko tą dvyliktuką. Ir aš manau, kad jis daug ką gali duoti. Jisai protingas žaidėjas, jisai gynybo yra geras, tu su jo gali kitokias gynybas taikyti. Ir puolimės irgi, jisai neturi kažko labai daug, bet jis turi tuos ginklus, kuriuos jis žino, kad gali panaudoti. Tas jo flauteris, tie užsibaigimai, tai aš manau, kad tikrai gali praversti tom atkarpom jisai. Ažuolas turėjo labai gerus sezonus NCAA čempionate, stipriame Arizonos universitete. Kiek ten jis yra gerbiamas ir kiek buvo kalbėta, kad tai gali būti ateityje NBA žaidėjas, nes šaukimo nesulaukės. Jo, ir nustebino iš tikrųjų, kad nesulaukė, nes tokią statistiką rinkti tokiam elitiniam universitete, tai čia tikrai nėra dažna ir jis buvo, turbūt kalbama, kad buvo top 2, top 3 savo pozicijos žaidėjas viso Amerikoje, kas yra įspūdinga, tai tikrai nustebino, kad jo nepašaukė vis tiek. NBA žiūri, tie scoutai, tie draftai būna, labai žiūri tą potencialą, ten į tuos duomenis, į amžių, tai gal nežinau, kad tas jiem pamaišė, bet nežinau, kažkaip. Patys draftai, Augusto Marčiulionio akimis, tu stebi to žaidėjo, žinai, mums turbūt tie žaidėjai nežinomi, tu su visais galbūt esi žaidęs, apie jos kažkiek žinai, nustebino, va, kad jis kažkoks krepšininkas žymiai aukščiau pašauktas už ažalą. Jo. Tai daug tokių yra iš tikrųjų, man labai nustebino Warriors pasirinkimas, jie pašaukė Podziemskį, prieš kurį mes žaidėm 3 ar 4 kartus mūsų, jisai konferencijų buvo ir jisai geras žaidėjas, bet kad ir aš skaičiau straipsnius, kad jisai augo tas draftas, kad visi jį matė kaip vis aukštesnį ir aukštesnį šaukimą, nes jis pradžiant turėjo būti antram rate ir jis iki 19 šaukimo tenais pakilo, tai va tas labai nustebina, bet iš tų aukštų žmonių, jeigu žiūrėt lyginant su ažulu, tai tikrai yra labai nemažai tokių, kurie šiam momentui tikrai yra tikrai žymiai prastesni žaidėjai už ažulą. Bet paprasčiausiai, nežinau, NBA tenais jie labiau žiūri į tą ateitį ir koks gali būti žaidėjas, o ne koks yra šiuo metu. Tai nelabai žiūri išvaizdą, kaip Pokusevski toks būdo serbas šūkingas, kur jis žiūri išvaizdą, tai tikrai neatrodo, kad krepšininkas, bet jis kažkokių duomenų turi ir po biškį tobulėja ten. Jo, tai va, jie va, tos duomenys labai kreipia dėmesį ir žiūri, aš manau, kad tas, nežinau, jiem taip geriau, bet šiaip iš tikrųjų taip keista būna, kad sakau,
žaidėjas, kuris net nėra startiniam penkete, čia buvo prieš metus, prieš du, kad į startinį penketą net neina savo komandai, bet turi kažkas duomenis ir NBA komanda surizikuoja su juo, ten jam duoda tą kontraktą rūkį ir tada būna taip, kad 2-3 metus pažaidžia, pamato, kad nieko nesigaus ir tiesiog paleidžia, tai va tokie dalykai, nu, ten labai savai veikia ta visa sistema. Šiaip pažalo žaidimas man labai primena Domanto Sabonio, atrodo tikrai na, labai panašus krepšininkai, kiek NCAA ir kiek NBA yra būtent svarbus tas pataikymas iš toli priekinės linijos žaidėjo, nes jeigu Ažalas pataikytų, galbūt tu matai, kad jis būtų tikrai pirmam rate pašauktas arba netgi vienas aukštesnių šaukimų būtų. Ne, aš manau, ypatingai NBA tas labai svarbu, nes dabar viskas eina ant to, kad reikia tą aikštelę išplėsti, kad reikia suteikti erdvės tiem jau topiniam žaidėjam, tai aš manau, kad tas ginklas, jeigu jis turėtų tą gerą tritašką pataikymą, tai jam tikrai labai padėtų, bet aš manau, kad gal ir tie tiesiog duomenės Ažalo tiesiog jų nesužavėjo, nors jis didelis, stiprus yra ir šiaip labai gerai, vat, kas man yra keista, kad jisai gal neturi ten tokio ūgio ar tokių rankų, kaip ten kai kurie centrai, bet jisai žymiai labiau moka geriau valdyti ir labiau yra koordinuotas, negu kad tie kiti žaidėjai iš vis turbūt niekada nebus tokie koordinuoti ir taip gerai mokėtų valdyti savo kūną kaip jisai, tai man vat keista tas, kad jie nekreipia į tuos dalykus dėmesio. Vienu metu turėjo Rytas ir tave, ir Ažalo Tubelį, Deividą Sirvydį ir Mareką Blaževičių. Ar pats pagalvoji, kaip galėjo atrodyti tas Rytas po kelerių metų, jeigu visi būtume atlikę? Čia realiai starto penketas. Jo, čia būtų buvęs labai, manau, rimtas starto, aišku, vis tiek mums reiktų laiko susižaisti ir daugti kito lygio, kad mes galėtumėm žaisti tame lygio, kur žaidžia Rytas, bet aš man būtų labai įdomu, aš man tiem patiem žiūrovam būtų įdomu matyti 4 vilniečius žaidžiančius vienoj komandoj ir galinčius žaisti. Tai būtų įdomu, bet manau, kad vis tiek visi dabar yra geram kely ir aš manau, kad viskas gavosi gerai, gal kažkam pavyks sugrįžti, gal kažkas negrįžta Vilnių žaist, tai pažiūrėsim. Vieną tavo bičiulį, su kuriuo žaidžiu krepšinį NBA aikštelėje Šeškinėje, tokiu užklausiau klausimą prie Balto tilto, sakau, ko užklausiu Augusto. Tai sako, tai kada grįši į Lietuvą, Augusto, ir pradėsiu dominuoti Lietuvos krepšinio kokioj lygoje pradžioje, ir koks tas būtų tavo pasirinkimas dabar, ne vis tiek artėja tas pasirinkimas, kur toliau kreipti savo karjerą. Tai čia aš manau, kad dar yra daug laiko tame NCAA, dar sunku pasakyti, koks bus tas mano lygis po tų metų ar dviejų, kai jau sužaisiu, ką aš nekės apie mane, tiek krepšinio žmonės, tiek tie treneriai, tiek agentai, tiek tas, nežinau, vis tiek būtų įdomu ir savo tos vasaros lygo NBA išbandyti jėgas, tai dar to labai daug laiko, bet aš vis tiek Europą, aišku, aš matau save, jeigu ir greičiausiai žaidžiant, bet ir gyvenant galiausiai Europoje, tai manau, kad vis tiek grįšiu, tik dar reikia bandyti įrodyti, dar reikia bandyti pakovoti už save, įrodyti kažką ir tada jau žiūrėsim. Namo vis laiką spėsiu grįžti, vis laiką lauks, yra šeima, draugai lauks, tai kažkaip neapsikraunu dėl to. Tavo komandoje asmeniškai, kur žaidė Amerikoje, kaip manai, kiek iš jų taps profesionalūs krepšininkai, kiek jau jie žino, galbūt dabar žaisdami, kad galbūt kelsis į Europą, ar yra tokių, kurie žino, kad galbūt čia mano paskutiniai metai, tiesiog aš baigsiu karjerą po to? Aš manau, kad didžioji dalis kažkur žais profesionaliai, tai mūsų universitetas grasėjo tom, kad pas mūsų australų yra labai daug, net dabar mūsų komandai, man atrodo, bus 5 arba 6 australai buvo. Vienas baigė dabar ir dabar, man atrodo, dar du pasiėmė pirmo kursus, tai tie australai, jie, jeigu nepatenka NBA, tai jie visą laiką žaidžia toj Australijos lygoj, kur ten irgi dabar ta lyga yra labai auganti, labai jinai plečiasi, didėja, tai tie australai, jeigu jie kažkur neužsikabina, jie važiuoja tenais, o kiti žaidėjai, tai vat buvo mano pirmais metais, buvo tas 6 kursis žaidėjas, su kuriuo aš dalinau tai žaidėjo poziciją, tai jisai pavyzdžiui bandė užsikabinti G lygą, sužaidė sezoną, pradžioje vasaros lygą labai gerai sužaidė, po to į G lygą nuvažiavo ir dabar pasirašė Vokietijoje su komanda, tai manau, kad daugiau mažiau visi jie bandys kabintis į tą
kaip vietiniai australai kalba apie Beną Simonsą, iš tikrųjų, tai kultinė, kiek pasižiūri Instagramuose, tai vien apie Beną Simonsą, kad jis gali paskaityti, ar naujienų daugiau apie kitus nėra naujienų. Tikrai. Jo, nu jie taip gėda jam už tai, kad nes tie australai labai taip didžiuojasi tuo savo tokiu charakteriu, tokia kultūra savo, jie tokie, nu jie tokie tvirti žmonės yra, tai vat jiem kažkaip labai gėda, kad vat australas ir va taip elgiasi, taip gėdo daro Australijai, tai ne kaip atsiliepia tikrai apie jį. Ir dar kalbant šiek tiek apie Jungtinės valstijas, turim krepšininką, kuris kitais metais gali būti pirmas naujokų biržoje, tai yra Matas Buzelis. Kiek Jungtinėse valstijose yra gaipo, galima sakyti, apie šį žmogų ir kiek tu žinai, kiek teko galbūt tau matyti, kalbėti su juo kažkiek? Ne, aš pats nesu su juo kalbėjęs ar žaidęs prieš jį, esu highlightus matęs, tai tie duomenys įspūdingi, tas atletiškumas, šiaip mokėjimas žaisti su kamuoliu, būnant tokio ūgio. Bet Amerikoje apie jį nelabai kas daug žinojo, bet tada, kai paskelbė tas Draft Expressas, tą savo kitų metų, tą naujokų biržos, tą sąrašą, ir kai jis buvo pirmas tuo, kai patį pirmą išleido, tai kažkaip ir komandos draugai klausė, sako, kas čia toks, sako, lietuvišką pavardę, sakau, ir paaiškinau, kad lietuvis, kuris Amerikoje užaugęs, tai kad geras žaidėjas, tai dabar jau tas atsirado, kai išėjo tie draftų, tie spėjimai kitų metų, ir kai jis buvo pirmas, tai jau žmonės žinojo daugiau apie jį. Bazo daug apie Buzelį, iš karto atsirado turbūt. Ne, labai daug. O pats esi gimęs 2002 metais, tavo universiteto treneris Randy Bennettas komandai vadovauja nuo 2001 metų, tai yra net anksčiau nei tu gimėjai. Kiek tai yra legenda, galima sakyti, šiame universitete? Tai ten turbūt eina jisai ir tada viso universiteto direktorius eina po juo, turbūt kažkas tokio būtų. Ten jo, ten jisai yra didžiulė legenda, visi apie jį žino. Ir toj pačiai Moragoje ir aplinkinėse miesteliuose ir visi labai, labai jo didžiuojasi, labai, labai gerai vertina, tai va tas tikrai yra. Ir jisai turi tokį autoritetą tame universitete, jisai visus pažįsta, jisai su visais labai maloniai bendrauja. Išlieka tas žmogiškumas vis tiek, ne? Jo, jisai labai, aš manau, kad tas yra jo pagrindinis dalykas, kad jis labai yra žmogiškas ir labai moka bendrauti su žmonėm ir labai toks yra tikrai geras žmogus. Kiek bandžiau žiūrėti, kas yra baigę tavo universitetą, tai Matthew Dellavedovo yra, Patty Millsas iš tokių ryškesnių. Ir dar kas nustebino, tai kad Mahershala Ali yra du kartus Oscarą laimėjęs aktorius, kuris yra žaidęs pas jūs ar ne. Ja. Tai jis vaidino filme Žalioji knyga ir seriale Tikras detektyvas. Galbūt teko su juo pabendrauti, galbūt ateidavo pasižiūrėti jūsų rungtynių. Aš girdėjau, kad turim tą, kad irgi jis yra baigęs, man atrodo. Dabar bijau sumeluot, gali būti, nes kažkoks tikrai buvo atėjęs labai garsus tas kuris baigė universitetą žmogus, tik aš negaliu prisiminti, ar ten buvo jisai ar ne, bet jo, turim tokį, žinau. Ten legendos galbūt sklando apie jį, kad jisai čia žaidė ir panašiai. Aš nelabai esu girdėjęs, labiau vis tiek visi šneka apie Milsą ir apie Dellavedovą, tai vat. Tas pats Dellavedova, jisai šią vasarą sportavo, daug su manimi mes žaidėm prieš jį ir tie open gymai buvo, kur tiesiog žaidė 5 prieš 5 ir visą laiką atvažiuodavo pasižai su mumis, tai vis dar iki dabar jam šis universitetas tokia labai turi didelę reikšmę ir jisai, man atrodo, turi būstą kažkur tenais netoli ir jis kiekvieną vasarą va taip grįžta pasportuoti. YouTube'e mačiau tokį klipuką, nežinau, amerikiečiai ten suko su tavimi ir pavadino tave lietuviškuoju Krisu Polu. Koks yra tavo tas krepšininko idealas, ar tėčio highlightus daugiausiai sėkia analizuoja ir iš jų mokaisi, ar yra kitas kažkoks idealas? Na tai vis tiek reikia žiūrėti savo poziciją žaidėjus, tai jeigu tokį, sakyčiau, vieną visiškai idealą, tai aš gal sakyčiau Magicas Johnsonas. Manau, dėl perdavimų savo ir dėl savo žaidimo unikalaus tokio, bet vis tiek, jeigu stebėti taip grinai iš to sportinės pusės, kad kažką išmokti, tai anksčiau stebėdavau ir Steve'ą Nash'ą, ir Chris'ą Paul'ą, tiesiog tos tokius žaidėjus, kurie sugeba ir savo susikurti, ir žaidėjai, ir komandos draugams kurti, ir yra labai, labai efektyvus tiesiog aikštelėje. Dabar mėgstu irgi žiūrėti žavį, kaip Dončičius sugeba su savo lėtumu ir tiesiog su savo judesiais ir greičio keitimu visus apžaisti su kūnu, suskurti ir metimą ir užsibaigti ir viską, tai va tokie žaidėjai mane žavė ir yra iš naujų žaidėjų įdomių, yra tas pat Shai Gilgeous-Alexanderis, kuris irgi yra labai įdomų žaidėjas, žaidžia su tokiu laisvumu ir
nežinau, daugiau nesugalvoju, bet tikrai pasižiūriu tuos ypatingai gynėjus, tuos tokius, kurie sugeba kurti, kurie nėra tik ten tie skoreriai grini, bet kurie turi ir judesių, bet turi ir tokį laisvumą ir gebėjimą kurti, žaisti. Kalbant apie tavo tėčio pamokas, tavo perduotas kažkada buvo ta legendinė Marčiulionio arena, sostiniai trys arenos. Turėdavo ir akto, nu jų eidavo su tėčio dviese padirbėti kažkaip? Jo, tai visą laiką ten būdavo budėtojai, tai jo, aš ten labai daug laiko praleidau ir kažkaip labai nostalgiškai yra prisiminta ta salė. Liūdna, kad nebėra jos, bet prisiminimai iš ten patys geriausi ir aš ten treniruodavaus, būdavo ir pernakvodavau, būdavo ir eidavau papildomai savaitgalį, tai visko būdavo. Aš ten visus turbūt kambariukus esu išvaikščiais, ištrinėjęs. Tai Augustai, iš tikrųjų tavo tėtis, ane, kaip NBA krepšininkas tapo milijonieriumi, ten jūs turite Vilniuje kompleksą, kur gali pavalgyti, nueiti, pasportuoti. Kaip jis išlaikydavo tave motivuotą, iš tikrųjų, būdavo tai, kad tu užsimanai kompo, pavyzdžiui, geriausia ten žaidimams, bet sako, davai, tu pavaryk čia treniruotėsi, kaip pats sakė, užsidarydavo ir netgi toje krepšinio salėje pats, ar ne? Turėdavo kažkokią motivacinę sistemą? Jo, jis šiaip turėjo sistemą, kad nelepindavo šis ir kas būdavo keista tuo metu, sakau, daug tokių dalykų, aš manau, visiems vaikams būna, kad tipo, nežinau, kad atrodo, va, čia nesąžininga, nesąmonė, čia kitaip turėtų būti, bet po to paaugi ir supranti, kad buvo teisingi, tai jo, jisai man dar ten pirkdavo ar leisdavo daryti, tik tuos, aišku, būdo viskas suprotų, bet tik tas, kas man padėdavo, ne tenais tiesiog ar ten tie kompiuteriai ten ar laiką, pavyzdžiui, vat, jeigu ten kokį, nežinau, ten ar dviratį, ar kažką, kas nebūtų savęs kaip ir toks eikvojimas, tai tokius dalykus jisai nupirkdavo, ar tenais reikėdavo pinigų maistui, ar dar kažko, tai tokius dalykus jisai visą laiką pasirūpindavo, bet jisai visą laiką gan griežtai žiūrėdavo į tuos dalykus, kurie yra tik tai tokios kaip ir nereikalingi dalykai, kurie tik tais nukreipė dėmesį. Bet galima sakyti, ir tai prasidėjo prie tavo, kad tu nemetė to krepšinio, ar ne, galbūt neturėjo to, kaip duotybės iš tikrųjų, ir tu privalėjai siekti to, taip, kur esi dabar. Taip, ir tas irgi yra vienas dalykas, kad jis niekada manęs nespausdavo kažkur eiti sportuot papildomai, ten tų trenerių nesamdydavo. Jo toks būdavo mąstymas, kad jeigu pats nori, tai ir eisi ir darysi, kad tu pats iš savęs turi norėti. Tai aš manau, kad tas irgi yra gerai, nes yra buvę ir žaidėjų, kur tenais, kur nuo 12 metų su individualiais treneriais dirba, ten sekmadieniais 8 ryto keliasi ir tada praeina 5 metai ir žmogus tiesiog nebenori to krepšinio žaisti. Nes jis tiesiog tėvas. Jo, nes jis dėl kažko kito tą dalyką darė, ne dėl savęs. Tai aš manau, kad tas yra gerai, kad jisai toks jau būdavo mąstymas, kad pats turėjai norėti ir, nežinau, jo, prašyti pagalbos ar kažko, o ne kad atvirkščiai būtų. Ant lėkštutės padėtų. Jo, kad spaus, kad jisai nespausdavo nieko. Ir būnant tau Jungtinėse valstijose, kurią lygą labiausiai sakytai yra NBA, Eurolyga ar LKL'as, kur ką dažniausiai pasižiūri, jeigu turi laiko? Nu, sakyčiau, gyvai varžybas, tai vis tiek NBA dėl laiko ir dėl to patogumo vis tiek rodo per televiziją, bet rezultatus, sakyčiau, vis tiek daugiausiai gal tą LKL pasižiūrė, jeigu grinai rezultatus, tiesiog atsikeli sekmadienį ryte, tiek būna sužaidusios, ten 3-4 maršai būna sužaisti, tiek ten pasižiūrė, gal highlightus įsijungi, tai sakyčiau, tas ir aišku, Eurolygos irgi įsijungi tos highlightus, tam pasižiūri, kaip kam sekėsi, bet jau Eurolyga toks jau daugiau, kad tiesiog, sakė, ten ar žaidėjus tam tikrus, ar tiesiog toks jau, kad grinai toks edukacinis toks gaunasi žiūrėjimas, nes vis tiek labai stipri lyga ir įdomu sekti. Kalbant apie visas krepšinio lygas, tai GO3 turi specialų pasiūlymą. Per GO3 televiziją gali stebėti tiek NBA, tiek Eurolygos, tiek pasaulio čempionato kovas. NCAA galima stebėti. NCAA netgi būna taip. Dar. Tai po šia mūsų tinklalaidės nuorodą rasite specialų koduką, tai įvedę tenais akcijos kodą 1 nuo lentos, gausite mėnesio pasiūlymą už pusę kainos. Tai būtinai dar pasinaudokite ir akcija iki 31 dienos šio mėnesio. Tai
Tai tiek. Tai ką, siūlome įsigyti ir stebėti ir Augustą. Tikimės, kad pavyks jį parodyti kada nors, pakomentuoti. Ažulą šiaip yra tekę komentuoti ne kartą, tai labai patiko šiaip, bet kažkaip Augusto, man atrodo, nepamenu, niekada nėra tekę. Ir dar pabaigai turim rubriką tokią, bandysim pasižiūrėti. Viktorina. O, geras. Tai va, tai bandysim tau užduoti klausimus. Kaip pavadinam Viktoriną? Marčiulionių žaidimas, nežinau. Ką Marčiulionį žino apie Marčiulionį, gal taip? O, geras. Apie tėvuką. Tai turim kelis klausimus ir bandysim tavęs paklausti ir tu pasižiūrėsim, ar atsakysi, ar ne. Tai galim pradėti gal, Juozai, tu pirmas. Baisa. Tai, prieš kurią NBA komandą tavo tėtis buvo sužaidęs rezultatyviausią mačą ir kiek taškų įleido? 37, man atrodo. Kokia komanda, kaip manai? Gali būti gal Hawksai. Ne, komandos. Neatspėjai nei taškų, nei, bet taškai buvo arčiau. Jo. 35. 35 taškai. Jo, žinau, kad kažkur tas, bet komandos. Tai buvo 92 metų mačas Golden State Warriors prieš naujo Jersey Nets ir tada pelnė 35 taškus, taip pat rungtynėse buvo pratesimas. Ir jisai tą mėnesį turėjo per 5 rungtynės tokią atkarpą, kai 3 rungtynėse pelnė daugiau negu po 30 taškų. Tai geriausia galbūt gyvenimo atkarpa. Ar žinai, kokiu šaukimu buvo pasirinktas tavo tėtis NBA naujoko biržą? Ir kelintais metais? 126 spėjo. Šiaip labai arti. Aš žinau, kad 120. 127, kas dabar atrodytų labai keista, nes dabar žinom, kad yra du tiesiog ratai. Jo, šitą žinau, kad tenai šeštam ar kažkelintam ten ratai ten gavos. Čia vagystė visiškai išėjo. Jo, 127, kuris tikrai visiškai labai rezultatyviai. Nu, ten ta kita buvo, kitokia ta sistema, bet kažkaip įdomiai skamba, kad 120 kažkelintų šaukimų. O metai tai buvo, man atrodo, kad 87. Taip, visiškai gerai. Tiksliai. Šaunuolis. Gerai, dabar turėsiu klausimėlį apie krepšininkus ir tu turėsi įvardinti vieną krepšininką, su kurio nėra žaidęs tavo tėvas NBA komandoje. Tai ir tuo pačiu gal galėsi papasakoti, gal kažkokių istorijų yra pasidalinęs apie tuos krepšininkus, kuriuos aš paminėsiu. Tai būtų krepšininkai Šonas Kempas, Lateralas Priuvelas, Dagas Kristi, Rodas Higginsas ir Vincentas Eskiu, su kuriuo nėra žaidęs. Tai gerai, su Kempu ir kas antras buvo? Spriuvelas žaidė. Man atrodo, tada su Kempu tikrai suspriuvalo. Tada eina Dagas Kristi, Rodas Higginsas ir Vincentas Eskiu. Su dviem iš jų daugiau negu 100 rungtynių yra sužaidęs kartu. Man atrodo, su Higginsu yra sužaidęs tikrai nemažai. Taip. Tai kas liko Kristi ir... Vincentas Eskiu. Eskiu. Sakyčiau Kristi, nežaidęs. Jo, nes jisai atėjo tais metais jau, kai tavo tėvas nebežaidė. Ir žaidė Sakramente, kur taip pat tavo tėvukas buvo žaidęs. Tai gal kokių istorijų turi apie Šoną Kempą, Lateralas Priuvelą, Rodą Higginsą ir Vincentą? Kažkaip jis daug nepasakojo, bet pasakojo, kad jis ten, man atrodo, tai kai jis ten tose Sonicsuose buvo, man atrodo, ir Peytonas irgi buvo. Nu, kad ten buvo tokie jie kieti vyrukai, kad ten būdavo reikalų ir per treniruotės ir šiaip tokie. Ta tokia atmosfera buvo kitokia nei kitur. Negalėdau vienas kitų. O Lateralas Priuvelas pasižymėjo to, kad savo trenerį buvo. Trenkė, jo, trenkė. Bet aš apie jį kažkaip nepasakojau daug, bet jis toks skamba irgi kaip toks įdomi asmenybė. Galėsiu išklausyti. Išklausiu. Tai įdomu. O šiaip yra pasakojęs apie NBA legendas kažkokių įdomių istorijų? Esi sulaukęs pasakojimų? Reiktų prisiminti šiaip. Mulina Timą Hardavėjų. Šiaip dabar nesu tų įdomių istorijų, tai nelabai sugalvoju, bet tiesiog, kad tenais, kad žinau, kad su Mulinusiai gerai sutarė, jis apie Manutę Bolą būdavo ten jokingų istorijų, kad jis tenais niekam, kad jisai visą laiką, kai šokdavo, kad tas kojas kažkaip užlengdavo, kad jiem kažkaip būdavo gėda, kad jisai gali tiesiog pasistiebęs, nepašokęs įdėti, ir matėtis kažkaip su labai gerai sutardavo, tai jisai kartais prie jo tenais, ten atsakydavo, ten, nu, įdėktavo pasistiebęs ir jisai įdėdavo, bet šiaip jis kažkaip labai vengdavo to prie kitų žmonių. Jo, ten apie įkęs dar ten buvo, kad ar jisai ten jo, ar buvo kažkokioj šeimo šventėje ir vestuvėse, kad ten irgi jisai tenai, kad jis kažkaip ten vairuodavo, man atrodo, kad tenais jį ten stabdydavo pastovė, kad jis vis nemokėdavo vairuoti. Manutė buvo? Jo, kad jisai tenais kažkas buvo su vairavimu, kad jis man ten pasakojo, kad ten jį ten stabdydavo ten policija po 5 kartų dieną ir ten tiesiog pamatydavo, kad Warriors sužaidėjas, kad jis praleisdavo. Tai dar vienas klausimas tada, kokiuose NBA komandose yra žaidęs tėtis?
O šitą tai tikrai atsakysiu, tai Warriorsai, Denveris, Sacramentas, Seattle'as. Keturios, viskas. Keturios, viskas, ne. Ir tada kuriame klube žaidė rezultatyviausiai iš šitų? Čia tas Warriors sezonas, 92, 93. Gal žinai, kiek taškų rinkdavo vidutiniškai? 19 beveik. Šiaip labai viskas tiksliai, visos komandos tokios pat ir Warriors'ose 91, 92, 18,9 taško, kas šiaip lietuviui įspūdinga. Jo, čia tas sezonas tikrai ir po to antrą traumą gavo, tai būtų įdomu buvę, kaip būtų sekęsis. Tai mano paskutinis klausimėlis būtų jadžiausias Europos čempionatas, taip istorijoje vadinamas jadžiausias čempionatas, tai buvo 95 metų, kuris vyko Graikijoje, tada Lietuvan pralaimėjo Jugoslavijai, tenais buvo krepšininkai norėjo palikti areną ir kiek taškų įmetė tose rungtynėse ateitis, nežinai. Taip, man atrodo, Džordžiavičius ten kiam ar kiam du, man atrodo, ateitis, Trump 5 sumetė? 3-2. 3-2. Jo. Šitą žiūrės rungtynės visas? Visų ne, bet aš ten nužiūrėjau ten jau tą galą, kur ten tas teisėjas, ten ką ten reikėjo pamatyti, ką jis ten pridirbo, tai ten nu, įdomiai buvo, tikrai kažkaip keistai. Namuose pastautėti, kokios yra relikvijos tokioje aukščiausioje vietoje, kaip jo didžiausiam laimėjimai, nežinau. Jo, jis turi tokį kambarį su savo ten ir nuotraukom iš ten tam tikrų ir momentų savo karjeroj ir ten kažkiek ir maikučių, jis ten tu turi tokį, kur pasidėjęs, tai smagu vis tiek būna ir pamatyti, ir kažko paklausti, ir sužinot kažką irgi naujo, tai... Sarsen Legends bare buvo daug, ne, tų relikvijų. Būdavo taip, kad, o, čia kažkas man atsiuntė, parodydavo tau, pačiam pirmajam tas relikvijas. Jo, tai jis ten pas savis turi gal daugiau savo, bet jo, Sarsen Legends tikrai... Ypatingai, kai dar buvo toj senoj vietoj, tai tenais, kai viską tik renginėjo, tai jis irgi ir pats, man atrodo, ir šnekėjos tai žmonėm kreipėsi ir tenais, nu ten tikrai įdomu pamatyti, tokių labai daug yra dalykų, kur aš manau, kiekvienam krepšinio fanai būtų ir sporto fanai, ne tik krepšinio, kad įdomu pamatyti. Ir dar tada vienas klausimas, kokiais numeriais NBA lygoje žaidė tavo tėtis? O jis dar be 13 kažkam žaidė? Nu, kiek aš radau jo. Aš žinau, kad jis dar 7 yra žaidęs, bet nežinau, ar NBA yra žaidęs. Kiek aš radau, tai 13, 30 ir 8. Geras, net nežinojau. Ir tada, kuriais metais tėtis tapo naudingiausiu ir rezultatyviausiu Europos čempionato žaidėju? Tai 95-ais. Jo. Tai labai gerą tą čempionatą. 1988-aisiais tėtis tapo olimpiniu čempionu, ten rinktinėje buvo ir dar tada 3 lietuviai, kas tokie? Tai Savonis, Kurtinaitis ir Chomičius. 4 ir man atrodo, tai, o jie visi 4 startą buvo, ar kažkaip ten buvo, ar 3 ar 4 iš tos visos rinktinės, kad lietuviai buvo. Man atrodo, kad visi ten buvo startai ir vieni ten šiaip geriausių tada, vieni lyderių buvo rinktiniai. Tai tikimės, kad ne paskutinį kartą čia, dar kartą visiems sakom, kad galite per GO3 televiziją stebėti ir NCAA rungtynės, galbūt ir Augusto Marčiulionį kada nors pavyks pasižiūrėti, parodyti. Tai linkim, kad metai būtų geresni, linkim, kad artimiausiais metais jau patektum ne tik į rezervinę, bet ir pagrindinę rinktinę, kad tobulėtum, kad pagerintum ir tą tritaškių pataikymą, kur sakai labai daug dirbi. Prieš Paryžių parodyk Lietuvą iš tikrųjų, kas sugebėpim po metų kitais metais. Tai ką, ačiū tau ir tada ačiū. Visiems iki kitų ačiū. Kartų. Malonu. Ačiū.